Sveiki, laidos žiūrovai. Šios laidos svečias Moldovė Elena Salamantik. Ji jau 5 metų gyvena Lietuvoje. Prie keletą metų Latvijoje susitiko su vyro lietuvis ir su jo kartu atvyko į Lietuvą gyventi. Kaip Elena įsakėsi gyventi Lietuvoje, pakalbėsime mūsų laidoje. Gimė ne Lietuvoje. Labą dieną, Elena. Kaip jums sekasi šiandien? Labai gerai, ačiū. Elena, kaip jums atsitiko, kad jūs šie salį mūsų Lietuvoje, jūs Lietuvoje gyvena? Kaip atsitiko, kaip atsirado? Tai buvo ilgas kelias. Aš esu iš Moldovos, bet ten negyvenu jau 10 metų, nes pradžioje nuvažiavau į Rygą, į Latviją studijuoti bakalaurą. Po bakalauro pasilikau dirbti, po darbo Rygoje važiavau į Stokholmą magistratūrą daryti, po Stokholmo buvo Paryžius ir po Paryžius buvo jau Vilnius. Tai čia tokia, kol kas ta galutinė stotelė, dar nežinom. Tai, nežinom? Jo. O kiek liko dabar Lietuvoje? Gyvena. Jau virš 5 metų yra. Virš 5 metų. Tai mes atvažiavom į Lietuvą, kaip buvo tokia laikina statelė, bet daugiem žmonėm yra taip, kad atsiranda namai. Ar tiesa, kad jūsų vyra yra lietuvis? Taip. Vyras yra lietuvis, mes susipažinom Rygoje, kai dar studijavom. O jūsų vyrai irgi ten buvo kaip studentas? Ar... Taip, mes abudu buvom universitete tada. O jūs galite daugiau papasako, ar buvot kokie pirmo mėlė žingsnį, ar taip, kad jums reikia dar laiko pabendrauti? Ir tada... taip, toks labai klausimas. Nežinau, meilė iš pirmo žingsnio, mes čia susipažinom bibliotekoje, nes aš buvau... O, garas vieta. Aš tada dirbdavau, čia buvo mano kaip darbas po studijų dirbti bibliotekoje. Jis pradėjo vaikščioti dažniau į biblioteką ir taip ir gavosi, kad vis dažniau bendravom ir jo. Wow, aš irgi taip galvoju, aš prisimenu prieš 2-3 metų, aš sako, jeigu aš noriu tikrai surasti gerą merginą, gal man reikia dažnai aplankyti jo muziejus, biblioteką, į teatrą, į operą. Ne klubę, ne, wow, įdomu. Gali tiksliai papasakyti, iš kur jūs kilis, kokie mieste, kaip atrodo jūsų mieste, jūsų šalis? Tai aš esu iš Moldovos, mano tautybė yra rumūnų, tai čia yra tokia, čia visada yra įdomu papasakoti, nes lietuviam yra keista, kad aš įsikilsiu iš Moldovos, bet visada sakau, kad aš rumūnė, nes tai yra mano tautybė, mūsų su Rumunijos istorija yra labai arti, buvom kažkada viena šalis. Taip, ir po to atsiskiriam, tai mano pilietybė yra dviguba, Moldavų ir Rumunų. O jūs turite pasą? Taip, tai čia, dviguba pilietybė, bet tautybė yra Rumunų. Tai, Ar labai taip populiarus, kad jūs ten Moldovijos žmonių turi dvi pilietybės, ar labai ar... Dabar taip yra populiaru, nes yra tokia galimybė atgauti savo rumūnų pilietybę. Dar prieš antro pasaulio karo mūsų atskirė. Tai čia buvo toks žinomas ir lietuviam Ribbentrop-Molotov paktas. Tai va, o po jau daug metų atsiranda tokia galimybė, kaip atgauti savo pilietybę atgal, nes mes kaip buvom viena šalis. Tai va, tai dėl to, o apie mano kaip gimtoji vieta Moldova yra Ungheni, čia yra toks
mažas miestelis prie Rumunijos pasienio. Tai, O kiek žmonių gyvena jūsų mieste? Oi, bijau pasakyti neteisingą skaičių, gal virš 30 tūkstančių. 30? Labai mažai. Jo, lyginant su Vilniu, tai čia tikrai yra mažas miestas. Mes vėliau pakalbėkime apie jūsų kultūrą, ar mes turim labai panašą kaip čia, bet aš noriu, kokie buvo jūsų pirmą išpūdį apie Lietuvą, kai jūs atvažiavo į Lietuvą, kokie yra pirmo, wow, ir buvo jūs apgauna? Pas mus, kaip yra daug panašumų tarp Moldovos ir Lietuvos, nes taip, tarp kultūrų yra daug tų panašumų. Man gal kas buvo įdomu pajausti, kai atvažiavau į Lietuvą, yra, kad čia yra taip viskas, jauku kaip namie. Tai dėl to gal ir pasilikau Vilniuje, nes čia yra kaip arčiausia iš vietų, kurioje aš gyvenau, kuri yra panašiau į mano. O, bet kada jūs nusprendė su vyru, kad gali įsikrausti gyvensi į Vilniuje? Gal kodėl jūs nelikėt, gal Rygoje, kad matai jūs ten? O kiek laiko jūs gyvena Rygą? Rygoje aš gyvenau keturis metus. Keturis metus? Taip, bet į Vilnių aš atvažiavau po Prancūzijos. Tai po Prancūzijos kažkaip norėjasi, nežinau, galvojom, kad čia bus laikinai, kad atvažiuotume čia dar pagalvoti, kur toliau, ką toliau veikti. Buvo visokių ten opcijų ir galutinai mes sumokėjom pradinę įnašą būtui ir taip ir čia pasilikom. O kai jūs sako, kad labai panašu Vilniuje ir jūsų Lietuvą ir jūsų, ką labai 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 panašumą? Gali žmonės išvežti labai panašų, gali kažką irgi. Iš tų panašumų, tai gal, kad Lietuvos žmonės ir Moldovos žmonės labai svetingi. Tai dėl to gal tas panašumas yra. Moldovai mes tai pareiškiam savo, nežinau, virtuviai, kai važiuoji į Moldovą, tai mes labai norim priimti į svečius, paruošti labai skanų maistą. Tai gal toks buvo vyro įspūdis, kai važiavo pirmą kartą į Moldovą. Tai mano giminiai pakvietė mus į arbatos išgerti, bet kai atvažiavom arbatos, tai ten buvo visas stalas, pilnas maisto, labai skanu, labai viskas gražu, tai visi nori taip labai gražiai priimti tas svečius. Gal dalį tokio jausmo aš čia pajutau irgi Lietuvoje, kad žmonės nors iš pradžių gal yra šiek tiek dar nežino, kas tu esi. Taip. Bet po to, kai šiek tiek jau pažino, tai visiškai pasikeitė. O jūs gerai kalbėte lietuviškai. Ar labai sunku išmokti šitą kalbą? Jo, toks klausimas turbūt visiem užsieniečiam yra toks, kad kaip tą kalbą išmokti. Nes labai sunku. Nes aš tą ir girdėjau, kad lietuvių kalba yra labai sunki, kad labai sunku išmokti, bet mano manimas yra, kad čia priklauso nuo požiūrio. Jeigu ir galvosi, kad kalba bus sunki išmokti, tai taip ir bus. Jeigu randi, kaip, nežinau, pasimėgauti procesą, tai tada viskas tampa daug, daug lengviau. Aš pradėjau kalbėti, nežinau,
Aš viską išmokau iš klausos, Tikrai, jūs nelanko kursų? nesilankiau kursus, nes man tai nėra įdomus būdas Tikrai. išmokti kalbą. Praktika yra geriau. Praktika tikrai yra geriau. Ir kai mes su vyru susipažinom, jos sesė, jai buvo 2 metukai, tai jinai dar nekalbėjo, tai mes kažkaip pradėjo A, kartu. Geras. Aišku, jinai dabar labai daug, daug geriau už mane kalba lietuviškai, bet taip ir viskas prasidėjo. Ten visokias pasakų knygutės, gal laidos televizijoje žiūrėjau, po to pradėjau skaityti knygas lietuviškai. Gal čia vienas iš mano mėgstamiausių būdų išmokti kalbą, tai yra skaityti kažkokią knygą, kuri tau labai patinka. Ir skaityti naują kalbą. Tai čia buvo Harry Potteris, man labai patinka, aš žinau viską mintinai. Tai lietuviškai kalba. Tai pradėjau skaityti lietuviškai, nes kaip ir žodinėlio nereikia, nes viską jau žinai, kas ten vyksta, tai dėl to daug yra paprasčiau jam skaityti. O su vyru, o kokie kalbės jūs norėjote? Angliškai. Angliškai? Nes iš pradžių mes angliškai kalbėjom, kai susipažinom ir taip ir tęsim. O su vyras tėvai? Iš pradžių mes kalbėjom rusiškai, nes tai buvo vienintelė kalba, kuri buvo bendra, o po to jau su laiku lietuviškai, tai dabar jau tik lietuviškai. O kuo dabar jūs užimate, ką jūs veikia, kur dirbi? Dabar aš dirbu startuolių akceleratoriai, mes esam netoli čia Rocket Vilniuose. Mes dirbam su startuoliais, padedam jiem augti, sukurti savo idėją, business modelį, verslo modelį, gauti pirmus klientus ir visą tai darydama su tvarumo mintise, kad darytų teigiamą poveikį planetai, teigiamą poveikį žmonėms ir aišku ir savo pelnui. Tai mes ir darom, aš konsultuoju, aš esu mentorė startuoliams irgi, tai yra mano pagrindinė dabartinė veikla. O ką jūs baigė mokyklą? Aš baigiau tarptautinę verslo vadovavimą. Management. Taip, management ir komunikacijas. Tai anksčiau aš dirbdavau komunikacijos srityse ir tą irgi įtraukiau į savo dabartinę darbą. Tai, o jūs sako apie grįžimą, apie lietuvių kalbą. O kaip jūsų kalba skamba? Man įdomu, kaip. Ar jūs gali kažką gali pasakyti jūsų kalbą, nu kaip? Jeigu gal jūs pristatysite į save kaip? Bună ziua, mă numesc Elena, sunt din Republica Moldova, locuiesc la Vilnius timp de 5 ani. Aš dabar galvoju, kokia yra kalba labai panaši. Nu, nes aš girdėjau, kokia slavikų kalba. Ne, daugiau lotynų kalba. Lotynų kalba? Taip, rumūnų kalba yra panašesnė į italų, ispanų, portugalų, dar prancūzų, nes yra visi iš tos pačios lotynų kalbos kaip ir šeimos. Jūs turite hobį, kokie jūsų hobį? Mano hobį, aš labai daug skaitau knygų, tai čia yra, kai turiu laisvą laiką. O kiek knygų per metus ar per mėnesį? Sunku pasakyti, kartais iškeliu savo tikslą, anksčiau buvo 50 knygų per metus, bet čia buvo toks labai toks ambicingas tikslas,
Tai dabar yra 30, kartais gaunasi, kartais nesigauna, bet ne tame esmė, kad kuo daugiau knygų skaityti, o kokias būtent knygas. O kaip jūsų tėvai, kaip jūs turi brolį, turi sesę, kur gyvena? Turiu brolį, jis dabar gyvena Rumunijoje. Vyresnis, taip. A sesė jūs turi? Ne, neturiu, tik vieną brolį. Tai mes abudu gyvenam užsienyje dabar. O kaip jūsų tėvelį dabar irgi? Mano mama vis dar gyvena Moldovoje, ten ir pasiliko. O ir mama niekada nebuvo Lietuvoje? Buvo, daug kartų buvo. Ir jai labai patinka čia, aišku, čia yra labai jai įdomu, nauja šalis, tai jai labai patinka, aišku, kad mes čia gyvenam irgi, tai visada malonu, kai aplanko. Kaip tada jūsų žmonės iš Moldovė, kaip jiems skiriasi nuo Lietuvės? Ar atrodo, yra įsiveždavo, ar labai skiriasi, ar kaip galvoje, kaip perspektyvai, kaip mintise, ar yra skiriasi? Žinau, gal šiek tiek skiriasi, aišku, Lietuva yra Europos Sąjungoje, tai jau yra visiškai kitas lygis nuo to laiko, kai mes tapom nepriklausomi nuo Sovietų Sąjungos. Kažkaip mūsų progreso kelias labai skiriasi, tai Lietuva daug daugiau pasiekia taip ir mes dabar bandom vis dar kaip atgauti tas jėgas progresuoti, tai va, nu, skiriasi aišku. Jau su laiku pažiūrėsim, mes turim labai gerą prezidentą dabar, kuris labai daug daro dėl mūsų, tai taip, tikimės, kad bus gerai. Aš skaitau, kad pas jūs daug priima daug ukrainiečių, kai buvo karė. O kaip dabar jūs, ar ten nebuvo kokia agresija, nes visada sako, kad jeigu Rusija nori, kita šalis nori paimti, potencialai yra Moldova. Ar kaip visi ten gyvena, reaguoja dėl šitą žinių? Aš žinau, kad kai karas prasidėjo, žmonės buvo tikrai labai atviri ir tikrai buvo labai daug ukrainiečių, kurie atvažiavo pas mus. Buvo tas bendri pastangai visus priimti ir viską organizuoti. Gavom dar finansavimą iš Lietuvos iš tikrųjų, kad paruošti tą infrastruktūrą. Tai dėl to, nežinau, pas mus, taip, kaip ir sakiau, žmonės yra svetingi, tai visi bando padėti, mes žinom, nes mes irgi nesam tokiam gal labai saugioj situacijoj irgi. Šiek tiek nerimauja žmonės ir Moldovai dėl karo ir kaip viskas baigsis, tai visiems yra aktualu padėti, kad karas kuo greičiau baigtųsi. Jo, mes irgi tikim, kad greičiau viskas, mes grįžim normalų gyvenimą. Taip. Be baimė. O ko jums labiausiai patinka Lietuvoje? Labiausiai. Maistai žinau, kad turėtų būti, ar ne? Gal labiausiai žmonės patinka. Žmonė? Taip. Nu, čia bet visi taip sako, kad žmonės čia lietuvis šilti, turi laiko, jam reikia laiko tave priimti. Nu, tau reikia kažką, kokia pastanga, kad tu pakviečia gal susitikimą ir tau reikia kažką daugiau parodyti, kad tave kaip tikėti, kad galim bendrauti. Nežinau, ar man buvo taip, gal dėl to, dėl tas kultūrų skirtumų nėra tiek daug, tai aš jo, namuose irgi taip pat būtų. Bet kai atvažiavau į Lietuvą, labai norėjusi tos bendruomenės jausmo,
norėjusi bendrauti su žmonėmis, susipažinti, pažiūrėti, kas ką vyksta, ko užsiima. Tai iškart pradėjau ieškoti, kaip galėčiau susipažinti su žmonėmis. Tai aš anksčiau dainavau chore Rygoje, tai dėl to suradau chorą čia Lietuvoje irgi. Ir taip ir atsirado ta bendruomenė, su kuria galėjau ir praktikuoti ir muziką, ir kalbą lietuvių irgi, nes taip iš pradžių tai ne tik muziką negalėjau skaityti, bet ir kalbą nelabai galėjau suprasti, tai buvo toks šokas gal. Bet su laiku viskas buvo daug lengviau. O jūs jums sako, kad žmonės labiausiai patinka, o kas dar labiausiai patinka Lietuvai? Gal gamta. Gamta, taip. Jo. Nes gamta. Mums labai patinka eiti į žygį. Taip, mes patys gyvenom miške dabar, tai labai faina nueiti pasivaikščioti miške, pažiūrėti, pajausti tą taip gamtą aplink. O jūsų vyrai, o jūs dažnai gamina jūsų maistą, Moldovoje maistą? Per šventas aš stengiuosi kažką įtraukti iš savo moldaviškos virtuvės. Tai, o kokie maistai yra populiariausia pas jūs? Mes turim tokį iš sluoksniotos tešlos tokį pyragą su varške. Čia yra turbūt viena iš populiariausių taip patiekalų, vadinasi plačinta. Plačinta. Taip, ir mes pateikėm su moldavišku vinu. Tai per, bet gal nežinau, ar čia labai šventiškas maistas, nes mes gaminam beveik, nežinau, kiekvieną savaitgalį. Gerai, paskutinį klausimą, ko norintum palinkėtum Lietuvai arba mūsų žiūrovim, kurie žiūri mūsų laidą? Būti atviriems nuotykiams ir susipažinti su visokias naujas kultūras, kurie dabar Lietuvoje yra daug daugiau nei kai aš atvykau į Lietuvą prieš 5 metus. Tai dabar yra taip labai daug tokių tarptautinių kultūrų ir požiūrių, tai tą ir palinkėčiau. Gerai, o Elena, kaip pasaky ačiū Moldovai? Mulțumesc. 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 Gerai, mulțumesc. Cu plăcere. Ačiū.